Malkus kraunu. Paskutinis šiltus dienos. Čia Lietuvoje. Sakau moteriai savo. Į Nepalą važiuoju patylėti. Nu va, mano moteriška, atšokom paskutinius šokius. Vilniui buvom koncerte. Po koncertą gavus paskutinis lašas jūrai kažką ten. Konfliktas kelioniai, nepasisekęs pokalbis, o aš į Nepalą svajoju jau nuo pavasario patylėt. Nevažiuok, sako. Šeima, vaikai. Kažkaip mintysi senai išvažiavęs, galvoju, kad tai čia formalumai, tik tai, kad tas fizinis kūnas čia Lietuvoje nereiškia, kad aš ne Nepalė. 10 dienų tyloj stovyklo, Vipasana pabūt. Kaip mylėčiau aš ją, kaip mylėčiau savo vaikus, bet ateina toks momentas, kai turi išvykti į patylėti vienas. Tad nuo čia prasideda kelionė, aš, mano moteris, vaikus dabar palikim kurį laiką. Keliauju Nepalą, ieškot savęs. Kas ir svarbiausia atradau, kaip ir atrandu kiekvieną rytą. Nueis prie veidrodžio, žiūriu aš, su rankom, su kojom. Tad nereikia keliaut, kad rastum, bet kad pamestum reikia. Tai va, važiavau gal net ieškot ne savęs, o pamest save, kad paskui vėl galėčiau atrast. Siela, mintis, visus ten sėdė jau. Tik va tą reikia atvykti, fizinį. Pyksta, sako, negerai, sako, vaikai. Kaip tu taip, ant mokslo, ant darželio. Širdį suspaudė iš karto, galvoju, nu jau, žiauriai ilgiausi. Nebepriemsim, sako, neberasiu, dursiu, užrakintos spynus pakeisiu. Nu, ką dabar daryti? Sėdimas, tai gal nevažiuoti. Kągi tu nevažiuosi, senai išvažiavęs. Nuvažiavęs ir išvažiavęs. Bet čia mąstyt kažką. Išskrenda pirmadienį iš Rygos. Prie Everestą kažkur. Everestą. Nelypsiu, tik pažiūrėsiu iš toli, gal matysis. 8 kilometrai tai turėtų matytis vis tiek jau. Į viršų. Katmandu nusileis. Katmandu. Kad man 3 būtų, man 3 labiau patinka. Na, bet užteks į 2. Marijampolė, 4 ryto, išsikraunu daiktus, pasiemu kuprinę, kelios knygos iš mašinos, parduodam Tauraną ir važiuojam į Afganistaną. Nu, gal ne į Afganistaną, bet kur nors Lenkijos kryptim į tą pusę. Gerą rytą. Penktadienis, rugsėjo 6. Kuprinė ant pečių, chalačiukas. Daiktai ant sliuko, judam tėvui su gimtadieniu pasveikint, o tada kažkur kitur. Pažiūrėsim, kaip tai gyvena. Tauraną pardaviau, galvoju, kad eurą kokia būtų. Lauktuvę gal pervežti kokią reiks, bet Rainier 7 kg daugiau neleidžia. Insdėt. Tai gal kokį pakabuką, gal kokį vėriniuką. Va tai va, kraunu tą malką, galvoju, aš jį gerai elgiuosi. Ką tai jau pasielgi seniausiai, tai čia elgis nesielgis. Na ir tada padėkoju, kad rankas, kojas turi, valgyti yra. Tėvo gimtadienį šiandien švęsim, 55 metų sigūčiai. Pabaliavosim. Buvo toks biškių. Akmeniuką ant širdies turėjau, bet maščiu, kad čia dabar su vygraužu užsimsi. Gyvenimas šventė, kai sakė maestro Kernagis, kaip žydėjams vyšnios. Kol tos žiedodulkės nubėra. Sakiau, sukrausiu eilę į viskas. Krauju, tai antrą vos nepradėjau. Rezimė koks.
Darbą žmogų puošia. Sakė, kiek darbą susiraško. Aš sakau, keliauju į Nepalą. Daug geresnis darbas. Savityrinėti. Va čia darbas. Eite kažkokius staklių, kombainą vairuoti, čia kiekvienas gali. Bet savi ištirti, kas per daiktą ansės. Pamatysim. 10 dienų užsidarysiu, dirbsiu šitą darbą. Gali būti sunku, girdėjau. Ypač 4-5 dienoj. Kaip supranti, su kokiu mėšlu tu čia dirbi. Apsivemti, sako, gali kartais nuo tokią mėšlą. Nu, pačia savis. Na, ne pirmas kartas bus. Tad gražiaus dienos, smagaus savaitgalio. Susitiksim gal iš oro uostą kokį Rygos. Susimujuosim. Įkelsiu vis tiek da kokį videką. Būkit laimingi. Ką, dedamės kuprinę, pasas liko su akiniais, adėliukas, miegmaišis iš rūbų, kelnės bulvekasinės, kai man pasakytų, žiūriu čia va, biški paplyšę, vieną kitą dėmė ant džemperio, šilti rūbai reiškia, čia šalti rūbai, maiškiniai maikutė viena, keliausiu su džinsiniais šortais gražiais, iš tėtės gimtadienį, vakar. Triusikai vieni. Triusikai geri. Cherry chain. Viskas. Toks mano visus batai. Galvoju, ar su sportbačiais eiti, ar su kedukais kitais, bet jaučiamsi kedukus. Jeigu neįlys lėktuvą, gali būti, kad šitą reiks palikti. Viskas purvina, bet į kalnus einam, tai gal išsiplausim kalnų upiai. Tai va, tokios daiktų dalybos. 5 minutės viskas kuprinė suruošta. Kuprinė sukrauta. Eiti su mamuko atsisveikti. Labą rytą. Sūnus iškeliauja. Servetėlių pasiimu. Pasiėmiau. Tokių, iš kur? Turėjau. Tai aš turiu visą paką. Nereikia, paskui netilps man daiktai. O maišelio tokiam pasam dėti atskirai nereikia. O, ačiū. Viso gero. Nepatenki po baisiausia. Kodėl? Ne mane palieka, įdylę palieka. Tai įdylė. Ne Užaugs. taip, neužaugs, pats pasiklausys. Nu, kaip manifestuosi, taip patarės. Viso gero. Na ką, iškeliaujam iš kiemo. Kiek čia valandų? 8 dar nėra. Davęs servetėlį maišiuką pasų įsidėti, kad nesušlaptų. Tai gerai, ką? Oras nuostabus, saulytė šviečia, jokio debesėlio. Adėliukas, kuprinytė su marškinukais. Mėlynas. Mėlyni šortai, triusikai mėlyni, kepurė tokia violetinė. Katrate. 5 čakra. Gerklės jau mėlyna tampa. Kalbėti reiškia, reiks dalytis kažko. Sveiks kaimynai, aruniukai, linkėjimai tau. Vakar šviesą užsidegė po sarnyko, kai grįžinėjau namulio. Nu ką, judam link centro, kažkokį gėrimuką pasimsim ir tiesim Nykštį, Panevėžio kryptimi. Atvykom prie stotelės, žmonių Ramygaloj pilną autobusą laukia. O aš autobuso nelauksiu. Ką aš darysiu? Paimsiu Nykštį ir ištiesiu. Atvažiuoja prieki mašinos. Nu į ką? Žvejojam. Gal užkips? Kur tas Nykštys kaip kabliukas. Čia kai lieka, reikia pajudinti kartais. Čia grynai kai žvejyba. Laukia, ant palaukimo. Tai gal kažkas sustos. Autobusas atvyko, žmonės keliauja, o man da nekimba. 5 mašinos, ne taip paprasta, nežinai kokį jauką naudoti, kaip tinkamai slieką kabint. Na, bet viltis dar ne motina. Motina vaikų nepalieka. Tad tiesiam Nykštį toliau ir laukia. 15 minučių stovėti ir labai graži dama paėmė su savo BMW mašiną iki Panevėžio. Pradžia nebloga. Toliau tęsim. Vyksta įdomus dalykai. Sakė, sulčių man į kelionę dar įdės. Ačiū, aš kaip tik nepasiėmiau nieko. Nu, kaip fainai. Ačiū. Nu va, kelionį gersim sveiką gėrimą. Ką Simutė apkabino štai. Va,
O tai va būna žmonėm, kurie nesustoja Modesto pavežti. Policija tada sustabdo. Tad pagalvokit, ar norite važiuoti pro šoną ir nestot tranzuojančiam žmogui. Pagausim su policija visus tada. Lėvuo. Upelis, prie kurio užaugau vaikystėje. Senelių sodas čia būdavo. Tai va tam va upelyje levenį maudydavomės su sesė vaikystėje. Plaukti beveik išmokau čia. Ešerį pagavau vieną didelį vaikystės. Geri prisiminimai. Ir kvepia vaikystėje, žinokit. Kaip tas kvapas prisimena iš karto einant per tiltą. Bežionį tiltas ten toliau yra, dviračių važiuodavo iki jo. Čia paskatina parduotuvė ir įsiukus pirkdavau. Marožaną senelis perneždavo. Wow, tokie vaikystės prisiminimai iškilo, tai sakau pasidalinsiu. Jau už Panevėžio, stoja tiesim Nykštį, nieks nestoja Panevėžio teritorijai. Gal už Piniavos kažkas sustos. Gražius dienos. Ką, pavežiojo biškių Dodžos iki Pasvalio, stovi prie Pasvalio, Vijados degalinės. Kauniečių pora iš senamiesčio, labai smagiai pašnekėjom apie keliones, apie vaikus, apie gyvenimą, kad senamiestis apmokestintas, o jiem reikia įvažiuoti senamiestį. Daro pažymas, turi daugiau mašinų, vieną tik tai leidžia, įdomų pokalbį tokį aptarėjom. Sultis labai gerai kaip Hantelis dirba. Ką, keliaujam toliau, jaučiu koją tirp pradėjom. Ką tai galėtų reikšti? Gal tirpuko ledų reikia turbūt. Nu ką, ačiū kauniečiam, faina mašinai su Kondiške pasidėjau, supratau, koks esu visas šlapės, dabar tai nejautem saulės, bet sėdėm Kondiškės. Ai, my lover, my darling, amazing. Užsukau į degalinėmsi ir piešiuosi plakatą, kur man reiks važiuoti. Ir G ir A bus. Tai varysim į Rygą. Šitas tikrai jaučiu nepaveš. O gal važiuos sustos? Nieks nestoja, tada modė ir rimuoja, tada šoka, kad sustotų, kad pavežtų į oro uostą kas. Davai, stojam. No! Močiutė, reikia, nestosim, sako tau. Laukiam tų mašinų. Tų žmonių su išrišimu. Duodu iškart išrišimą. Sustojat, peržegnojo, seksis visą dieną. Karmos taškų iškart. Kad sakė, nestovėk, susikaustum. Kaip čia kepurę reikia persitaisyti. Persitaisom kepurę, nu ir ką toliau. Stojam. Giedriukas su balta Alfa Romeo numeriai 666. Aurimas žinos 6, tai link laimės. O kvepia skaniai. Nu ką, ant Rygos ir Biržų sankryžos pavažiavom. Biški, matų šokis padėjo. Biški, sakė, tokia atsipalaidavimą. Junkius sutiksi atsipalaidavusių žmonių. Alfa Romeo nauja, o aš turėjau senesnę. Smagu naujoj pasėdėt. Ką? Nejudėt, o... netylėt, o judėt. Va taip norėjau pasakyti, nes susirimavo. Nieko tokio, kas čia gavos. Gerai, judam toliau. Ačiū Giedriui dar kartą. Iš karto apie Šliką pagalvojau. Judam. Janis nuvažiuoja, išlipau kažkur Rygos pašoniai, ten matau kruizinis laivas, čia matau dangoraižis, Radionsas Blue. Kažkur miegot reikia. Nebent už dykai leistų, tada gal čia įmiegočiau. Bet šiaip ieškosim kur čia. Eisim į senamiestį, lūpinė armonikėlė yra. Kepurę nusimsim, sakysiu. Nesakysiu, pagrosiu. Padainuosiu, pašoksiu, gal sumes ant nakvynės. Ne Radionsase, bet kur nors padori. Gražiaus dienos toliau keliaujam. Prašalai, žiūri, žmonės duoną valgo. Skanę su padruskinta. Sakau, maybe I can take one. Of course, sako, parelė sėdėjau. Davė duonos, turi sulčių. Kol kas kelionė gerai. O skaniai. Gal dėl to, kad nevalgys nuo ryto.
Nu ką, čia galim kažkur atsisėsti pagrot. Gal dineros, unos dineros, un šilingo, pesos, nežinau kokia čia valiuta. Bet duona tai gardi. Su sultim duona šiandien pats tas. Prasiminėja moteriškės, čia vienas nuvažiuoja, žiūri, kitas jau stovi. Einam pažiūrėsim, kur čia mina. Neužminuota, kad tik būtų, o pora pasiklydusių mergaičių plavinėja, kaip ir aš po rydą. Ne, mano vaikas čia tikrai groja. Nežinau, duokit gazą geriau, muziką garsinkit ir važiuokit. Turėjau prie tokios vietos Plakstienų servis. Nice. Gali pasidaryti savo plakstienytis gražesnis. Plakstienų servis. Susitvarkyk plakstienas. Išsitraukiu armonikėlę, pasidėjau kepurėlę, pagroju biškį, metė eurą. Turiu eurą, kaip dabar investuoti teisingai? Ar į kalorijas, ar bananus, ar batoną, gal kriaušių, obuolių. Obuolių pasiskint gali iš tikrųjų, eičiau link oro uosto, gal kur aš jau obelį nupurtyčiau. Galvoju, kaip teisingai suinvestuoti eurą, kurį davė moteris. Geroji. Sušelpė. Jaučiu bananų kekę. Tik svarbu nepadaugint paskui. Neturėsiu viršit euro limitą, kol kas pietų. Eisim toliau, man atrodo, uždarbiauti. Dar nakvynę rūpintis nereikia, dar saulė aukštai. Tad kažką dar prigalvosiu. Rygos senamiestį baigiam kelionę, pirmo dienos dalį, 15 minučių video, nenoriu, kad daugiau truktų, tai kaip sekėsi toliau, stebėkit, žiūrėkit, follow, like, share, subscribe, kad pamatytumėt, ar susitikau su šitais vaikinais, ar nesusitikau, kurie dabar yra už mano nugaros. Tai sekam, palaikom ir su nuotykiais keliaujam link Nepalo aukštikalnių.